pačios vardas yra Gerda, aš dirbu Lietuvos jaunimo organizacijų taryboje. Mes vienijam, kaip žinia, nacionalinės jaunimo organizacijas, tiek apskrituosius talus nacionaliniu lygmeniu. Ir kartu aš, kodėl šiandien čia esu, tai esu su tam tikru procesu, kurį mes vadinam įsitrauk. Pamenu, kad prieš 1,5 metų irgi čia buvau ir mes irgi kalbėjomės tam tikrom temom ir norėjau irgi lygiai taip pat išgirsti jūsų nuomonę. Tai nežinau, ar kam nors teko girdėti apie įsitrauk, struktūrinį dialogą. Teko girdėti, Socialiniai tinklai duoti savo. Tai va, kas vyks toliau, mes visus atsakymus rinksim, juos išanalizuosim ir sudėsim vieną gražią ataskaitą, kuri iš esmės ir sakys Lietuvos, jauni žmonės apie, nežinau, švietimas, mano tą ar tą. Ir pateiksim tokią analizę, ataskaitą, tą padarys ir visos kitos ES šalys. Ir galų gale jau bus formuojamos rekomendacijos ES institucijom, valstybėm narėm, tai tarkim Lietuvai, kur ten po to jas gali eiti įvairiausiam ministerijom, lygiai taip pat savivaldom. Ir mano tikslas iš esmės yra išgirsti kuo daugiau nuomonės iš jūsų, ką jūs manot, kaip jums atrodo, galbūt, nežinau, kai kurios temos ir keliami klausimai yra visiškai neverti diskutuoti. Tai pirmiausia, aš apie ką norėčiau pradėti kalbėtis, aš norėčiau išsiaiškinti, kiek Jonavoje yra aktuali migrantų arba pabėgėlių tema. Aš žinau, kad visai šalia yra pabėgėlių centras, ar ne, pabėgėlių priėmimo centras, tai man įdomu, vat, kiek jauni migrantai arba jauni pabėgėliai yra, nežinau, reikšmingi, aktualūs, Jonavoje, ar nu, jų kažkaip tai ir nepasistebi. Galėčiau komentuoti šitą klausimą. Aha, aš jeigu ką užsirašinėsiu, tam kad nepamirščiau ir nepamirščiau. Aha. Turėjom ir patirties, darėm anais metais renginį, saunokratinis jaunimas dar iš tikrųjų, Jonavos renginį, bendro tarptautinis buvo sporto renginys, o tarptautinis renginys, tai ten buvo to pačiu traukti Erasmus Plus dalyviai ir to pačiu vat, mūsų pabėgėlių iš Ruklos, kuriais mes turim kontaktą. Turėjom ir sportinių tokių žaidėjų tarpusavį, tiesiog organizacija žaidė prieš Latvijos, nu, kad jiem tą laisvalaikį paįvairins. Jos buvome atsivežę Jonavą, kaip čia bendrai vakarieniai, ir pas jos buvom važiavom irgi bandyti, išmėginti jų, paragauti jų valgių. Tų tradicinių, tokių, tai vat, jau pirmieji metai turbūt buvo, kai buvo užmėgstas su tuo pačiu centru, vat, jau tas kontaktas ir tiesiog buvo pradėta daryti. Nu, tiesiog bendrauti buvo pradėta. Čia kažkaip ta mintis su jais prasidėjo nuo tos Europos jaunimo savaitės, kol renginiai vyko. Vyko, kad kažkas taip, nu, ir vat, ten buvo išdiskutuota, kad diskusiją turėjom. Tai įtraukti. Ir pas mus čia iš vis ta tema bet kur atsiriame į tos pabėgimus. Nes ar koks tai projektas, ar kas. Ir dabar, nu, nacionaliniu mastu tai irgi ta tema gvildenama ir va čia kažkaip dabar šneikėm irgi ten apie kažkokį projektą, kad minimi pabėgėliai ir, nu, kad labai vienas iš prioritetų ir kad jau labai labai tinka. Kažkaip visur figuruoja. Pabėgėliai tai vis tiek turbūt orientuojasi ne į rajonus ir nori siekti tolimesnio gyvenimo kažkur mieste. Tai, laikiniai gyventojai, tai mums kaip Jonavai, tai aišku smagu gal ir būtų, kad jie pasiliktų čia gyventi, nes vis tiek kultūrų toks kaip mišinys ir visai būtų smagu turėti kitų kultūrų Jonavoje, kur kultūrinis gyvenimas ir šiaip yra, galima sakyti, merdintis palyginus su didžiaisiais miestais. Bet vėlgi, jie patys nori tenai važiuoti į didžiuosius miestus, tai per tą laikiną laikotarpį, kol jie čia, mes, kad būtų paprasta juos įtraukti tiek į mūsų veiklas, pasidalinti kažkokiamis patirtimis, tai tą ir stengiasi, jie gali pačios jaunimo organizacijos daryti. Ir aišku, kad mes ir turim tą galimybę čia šalia tos pabėgėlius, tai vėlgi nėra mūsų pagrindinis prioritetas tie pabėgėliai, kad mes su jais turėtume bendrauti, nes visgi
pačios organizacijos turi savo veiklas ir jų laikosi, nes jas yra ilgalaikės, bet vėlgi, kaip ir minėjau, kad ta kultūrų dalinimas jis tikrai yra geras dalykas. Aplinkosauga šitoj vietoj mums dažnai atrodo, ypač veikiant jaunimo organizacijose, kad yra pakankamai šiaip tolima tema. Aš nežinau, ar Jonavoje veikia ekologinių, aplinkosauginių organizacijų. Ne, greičiausiai nėra ir jų būna labai retai, nes dažniausiai mūsų organizacijos būna arba ideologinės, arba interesus atstovaujančias, bet labai retai užsiimančios aplinkosaugą. Tai šita tema gali būti svarbi keliom dalim, apie tai, kaip mes veikiam aplinkosaugą, ar ne, kaip pavyzdžiui, nežinau, tam pačiam apskritam stalui arba jaunimo reikalų tarybai gali būti svarbi aplinkosauga visam rajone, šaly ir panašiai. Ir lygiai taip pat šita tema yra svarbi greičiausiai todėl, kad mes niekur nepabėgsim, ar ne, nuo visokių stichinių krizių, nelaimių ir panašiai, ir turėsim su tuo gyventi ateityje. Galvoju, pavyzdžiui, paprasčiausias variantas važiuoti į mokyklą, ten tarkim dviračiu. Apsirašiavimo, tai irgi čia tos kartais infrastruktūra ta būna tokia labiau pavyzdinė negu praktiška. Pavyzdžiui, dabar turim tą depozito sistemą, tai jinai veikia, visai viskas gerai ir dabar tikrai aukšti rodikliai. Esam vieni iš lyderiaujančių šalių pagal grąžinamą tarą, bet kas liečia kitą perdirbamą tarą ar kažkokį kitą pakavimą, turime bent jau Jonavoje tuos tokius konteinerius spalvotus, bet jie nėra praktiški, nes jeigu tu rušiuoji, tu vis tiek nemesi po vieną šiukšlę ten į tą konteinerį. Tu jeigu rušiuoji, tai tu maždaug kaupi kokią savaitę, dvi tas atliekas. Ir tu jas vienu metu norėtum išnešti, nes taip žymiai racionaliau negu neš po vieną šiukšlę. Ir kartais po tą vieną šiukšlę jinai būna didesnė negu tą skylę, į kurią galima stalpinti. Tai susiduri su tokia situacija, kai tu irgi norėtum rušiuoti, bet tiesiog negali. Bet ir mokyklos irgi nemačiau, realiai irgi nemačiau, man atrodo, kad rušiuotų, pas mus irgi nerušiuoja senest. Pavyzdžiui, buvau Norvegijoje, tai tenai visi rušiuoja, visose įstaigose pristatyta tų spalvotų konteinerių, tai gerai atrodo. Pas mus su tokio dalyko gal kokia ligoninė ir būna, aš žinau, bet. Visur viena šiukšlių dėžė ir tėra. Bet jau kurį laiką, pavyzdžiui, eina antraštą dabar galvoju, ar kažkas tai tokio, iš kur aš čia girdėjau, kad užklausa, kad atseit kam rušiuojam, jeigu visos šiukšlės paskui eina į vieną masę.